Labas vakaras, sveiki atvykę į Pasvalį, bet taip, Lietuvos krepšinio lyga Depo pristato susitikimą, kuris prisidės jau visai netrukus išprovokavo rungtynėse prieš Utenos komandą. Čia ir tris taškus renka amerikietis. Gerai, nusimestas kamuolys, Watermanas, trys taškai. Per toli, stovi. Žaidimas 2 prieš 2 ir dėjimas iš viršaus. Metimas besibaigė, tai skirtuom laikui, 3 taškai nori. Watsonas, Lekūnas, perdavimas nuo žemės ir galingas dėjimas. Anksčiau reikėjo atsisakyti Debo, daugiau minučių duoti Sidarevičiui, kuris netingi gintis ir Martynas Arlauskas. Ispanišką pick'n'rollą bandė žaisti svečiai. Maknylas. Onis iš kampo. Ir bėga kėdainiečiai ir vėl. Vienas žvaigždžių kiniai. Watsonas. Žaidžia vienas, tas komanda darė derinį su nugarinė užtvara. Atsitraukė Rumbauskas ir klysta Marcinkevičius. Vienas dėjimas po kito. Reimi. Nuskilo Reimeris, kad Nevėžio lyderis nepataikė. Watsonas. 3 taškai ir pražanga. Depinti. Bet dabar, kaip sakėjai, rungtynių pradžioje kritęs į kažkokią duobę. Artis atė. Nepalinka prie Watsono. Reimi vagia kamuolį. Ir taškus iš po krepšio. Watsonas nesukuria. Tai čia aktyvi gynyba. Perimtas kamuolys. Retas epizodas dėl tokios gyvios gynybos. Kamuolį perima šeimininkai. Kevičius. Žaidžia pats Reimi, meta ir pataiko. Įveida Šimonį. Klubas. Watsonas. Trečias. Klava. Oi, košmaras. Ir čia nuošalėje pasilikė Sebo pelną. Vietas su kamuoliu. Džakas. Šokis per Watermaną. Gražiai. 5 sekundės lieka atakai. Ebo vieną žaidžia, nes dėl to nusimeta kamuolį. Ir Okoro taškai. Kaip ilgais iš lanko. Watermanas. Reimi. Geriausios jo karjeros rungtynės Lietuvoje. Veiksmas arčiau krepšio. Arlauskas. Iš toli. Taškų nėra ir tai yra viskas. Arlauskas galėjo išplėšti pergalę. Šiaip netaip išsikapsto.